ॐ नमो भगवते वसुदेवाय ॐ नमो भगवते वसुदेवाय ॐ नमो भगवते वसुदेवाय वासुदेवाय नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत् नष्टप्रयेष्वभादृशुनितिं भागवतसेवया भगवत्युत्तमाश्लोके भक्तिर्भावति नैष्टिकी यं प्राव्रजान्तमनुपेतमपेतकृतिं द्वैपायनविराहकातराजुहा पुत्रेति तन्मयतयोतरवो विवेदुस् तं सर्वभूतहृदयं मुनिमानतोऽस्मि. Hare Krishna. Hare Krishna. Brangūs bhaktai. Сегодня Шандьян. Честь дня явления Господа Нарисимхадева. Вешпадес Нарисимхадева с обсерижким одеяном спрога, Нарисимха Чатурдаша прога. Аж поскайтися. Один из стихов Вена Посма из первой главы. Pirmas skyriaus, septintoje Bhagavatam giesmėje, kuris aiškina mums visą šitos istorijos prasme. Tai yra 12 tekstas, paskutinis posmas iš paaiškinimo į šitą istoriją prieš Šukadeva Gosvami, prieš tai, kai Šukadeva Gosvami pradės pačią istoriją, arba tiksliau sakant, prieš istoriją, o po to bus istorija. Paskaitykime šitą posmą. Jaisharajan apikala išita satvam suranikam ivadhyayatyataha tat pratyanikan asuran surapriyo rajastamaskan praminot urushravaha. Ях, которая эша, это Раджану, царь, а ты даже Калага, время ищет Верховный Господь, сатвам гуну благости, сурааникам, войско полубогов, ива, как и эдхаяти, увеличивает, а так, поэтому тат пратьяникам враждебных им, асуран демонов, сура прияга, друг полубогов, Раджах Тамаска, напутанных страстью и невежеством, проминоти сокрушает Урушравага, тот, чья слава очень велика. Перевод и комментарий Шрилы Прабхупады. Шрилас Прабхупада свертимас ир комментарис. О королю. Время усиливает влияние сатвагуны. Лайка сустеприна сатвагуна сповики. Тодел нарс аукшаусес вешпас валдо висус. Он благоволит. Исей рода приланкума поздевям. Курия. Yra satvagūnoje. Demonai gi veikiami Radža ir Tamagūnas patiria pralaimėjimą. Aukščiausias viešpas paskatina laiką veikti skirtingai, tačiau tai nereiškia, kad jisai kažkam rodo savo šališkumą. Aukščiausiasis garsėja savo įtaką ir todėl jį vadina Urušrava. Komentaras. Bhagavad-gita viešpats sako, aš niekam nepavydžiu ir niekam nesu šališkas. Aš vienodai elgiuosi su visais. Aukščiausiasis viešpats nebūna šališkas. Jis su visais elgiasi vienodai. Todėl, kai pusdieviai klesti, o demonai žūva, jų to priežastis yra ne viešpaties šališkumas, o laiko įtaka. Tai galima paaiškinti labai paprastu pavyzdžiu. Elektrikas prijungia ir šildytuvą, ir šildytuvą į tą patį elektros tinklą. Ir šildymas ir vėsinimas priklauso nuo to, kad elektrikas tam tikru būdu manipuliuoja elektros energiją. Tačiau pats jis nėra priežastis nei šilumos, nei šalčio, nei malonumo, kuris susiję, ar kančios, kuris su jais susijęs. Žinoma, daugybė atvejų, kai viešpats nužudydavo demonus ir viešpaties malonė, šis demonas įgydavo aukštesnę padėtį nei anksčiau. Taip nutiko, pavyzdžiui, su Putina. Putina norėjo nužudyti Krišną.
ištepė nuodai savo spenelius ir atėjo į Nanda Maharadžio namus, kad nunuodytų Krišną savo pienu. Tačiau po to, kai Krišna nužudė ją, ji gavo išaukštintą jo motinos padėtį. Krišna toks gailestingas ir nešališkas, kad pripažino Putiną savo motiną vien dėl to, kad ji davė jam savo krūtį. Gali atrodyti, kad nužudęs Putiną viešpats pasielgė su ja priešiškai, tačiau tai netiesa. Jis su Hridam Sarva Bhutanam, visų būtybių draugas. Ir kadangi viešpas Dievo asmuo visada yra aukščiausias valdovas, jis nebūna šališkas kažkam. Putina atėjo pas Krišną su priešiškais ketinimais ir jis ją nužudė. Tačiau, kadangi Krišna aukščiausias valdovas, jie gavo išaukštintą jo motinos padėtį. Šrila Madhava Muni, paaiškindamas viešpatės rūstumą, kalbant apie demonus, grįžė. Vedų laikais žmogų, kuris kažką nužudė, paprastai pakardavo. Ir mano samhitoje yra pasakyta, kad nubausdamas nusikaltelį karalius parodo jam savo malonę, kadangi išvaduoja jį nuo būtinybės kentėti daugybę ateities gyvenimo. Karalius iš esmės išgelbėjo nusikaltėlį nuo sunkių kančių, kurios laukia jo ateityje. Panašiai elgėsi ir Krišna, aukščiausiasis teisėjas ir valdovas. Tai reiškia, kad viešpas visada yra nešališkas ir labai gailestingas visoms gyvoms būtybėms. Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Nityananda Namaste Sarasvati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Sunyavadi Paschatyadi Shatarine Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhyascha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Vedadhara, Shri Vasudhi Gaura Bhakta Vrinda, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hari Hari Yantakhayashi Mama Vashima Mam Prasuktam Sanjeevayata Kiva Shakti Darasvadam Nanyamscha Vasti Charana Savanukvabadu Kanenamurakate Purushayate Svasyastu Vishvasya Kalakrasidatam Dayantu Bhutani Sivam Nithodiya Manascha Padram Vajatara Dauksache Avesyati Namati Antya Hai Pukhi Septintoji giesmė Šrimad Bhagavatam prasideda nuo klausimo Maharadžio Parikšito klausimo. Maharadžio Parikšitas klausė Šukadeva Gosvamio, kuris šeštos giesmės pabaigoje pasakė, kad Krišna padeda Indrai nužudyti jo priešus. Ir todėl dėti demonų motiną ji priešiškai žiūri į Krišną. Kadangi Krišna visada žudo jos vaikus, o jinai, kaip bet kokia mylinti motina, myli savo vaikus, rūpinasi savo vaikais. Žinoma, Maharadža Parikšita puikiai žinojo atsakymą į šį klausimą, tačiau kad paaiškinti jį ir kad išgirsti Šukadeva Gosvamio atsakymą, jisai užduoda šį klausimą, kadangi bet kokiam man pastui, vėl ir vėl norisi išgirsti apie Dievo savybės. O Dievo savybės, kurios šlovinamas čia, 7 Šrimad Bhagavatam giesmėje, tai yra jo nešališkumas,
jo lygus elgesys su visomis gyvomis būtybėmis. Srila Prabhupada cituoja komentare šiam posmai, kurį ką tik tai skaitėme, kai tai yra posmai iš Bhagavad Gytos, samoham sarva būtišu namė dvišjostina prija. Pats Krišna sako, kad aš neturi jokio potraukio, vienodai elgiuosi su visomis gyvomis būtybėmis. Ir tuoj pat priduria, jei bažianti tu man baktia. Jei bažianti tu man baktia. Jis tuoj pat priduria, kad iš tiesų, jeigu kažkas su atsidavimu lenkiasi man, aš suteikiu jam ypatingą savo prielankumą. Aš visada esu jo širdyje ir jis visada yra mano širdyje. Jis visą laiką brangus man, kadangi aš brangus jam. Šis klausimas, kalbantis apie Krišnos nešališkumą, mums jį reikia gerai suprasti, kadangi galiausiai šis klausimas turi labai svarbią praktinę reikšmę, kurią pabandysiu paaiškinti jums. Kai Šukadeva Gosvamis išgirsta šį Maharadžio Parikšito klausimą, jis pradeda aiškinti, kad iš tikrųjų Krišna visiškai lygus visoms gyvoms būtybėms. Bet kartais jisai rodo prielankumą demonams, o kartais jis rodo prielankumą jakšam, rakšasam, dvasiams, tamagunos atstovams, o kartais jisai prielankus pusdieviams, priklausomai nuo energijos, kuri tuo metu vyrauja ir kuri veikia priklausomai nuo kažkokio laiko momento. Kaip pavyzdžiui, mes dabar gyvename Kali Jugoje ir Kali Jugoje labai sunku pamatyti, kad viešpas yra prielankus bhaktams. Toks jausmas, kad viešpas yra palankus demonams, žmonėms, kurie yra aistros ir neišmanimo valdomi. Ypatingai aistros gūnai. Matome, kad tie žmonės klesti mūsų laikais, kad jie turtingi, kad jie mėgaujasi gyvenimą, kad jie turi valdžią, o baktai sėdi savo šventyklose, murma kažką. Arba kartais jie neturi netgi pinigų, kad paruošti prasadą, arba jie labai pergyvena dėl kažkokių dalykų. Ir kartais demonai, kurie ypatingai stiprus Kali Jugoj, iš tiesų vaiko juos. Ir atrodo, kad Krišna prie palankos demonams ir Šukadeva Gosvami sako, būtent taip ir yra. Kažkokiu metu Krišna palankos demonams, kažkokiu metu Krišna palankos jakšam, rakšasam ir visiškai tamasinėms būtybėms. Ir taiga, jų tada pradeda daugėti. O kažkokiu metu, kai energija, nešanti savyje laiką, pasikeičia, tada atsidavusiai pradeda klestėti, jie tampa stiprus, jie tampa pastebimi, ir demonai slepiasi nuo jų, ir bijo jų, negali nieko pasakyti. O šiaip, taip visą laiką vyksta materialiam pasaulyje, viena būna pradeda vyrauti, ir tada atitinkamai kūrimas, kuris sukeltas šitos gūnas, taip pat pradeda dominuoti tuo metu materialiam pasaulyje. Tai yra, net ir šia prasme, viešpats palaiko visišką neutralumą. Astrologijos mokslas paaiškina kiekvieno akimirkos momentą, paaiškina
kaip šiuo metu, jeigu yra kažkokios tai demoniškos ir kenkiančios planetos, kaip pavyzdžiui dabar, dabar Saturnas yra egzaltuotas, Jupiteris debilituotas, jisai perina į kitą ženklą. Realiai tai reiškia, kad dabar nepalankus metas pusdieviams, nepalankus žmonėms, kuriuos motivuoja dorybės būna. Tokiems žmonėms reikia kažkur pasislėpti, išeiti į miškus, pasislėpti nuo dominuojančios, vyraujančios visur. Tai yra aistros gunas ir neišmanimo gunas. Tačiau Šukadeva Gosvamis taip pat sako, kad viskas keičiasi. Radža guna kažkuriu metu materialiam pasaulyje, sekdama materialaus pasaulio dėsniais, užleidžia vietą satvai. Ir kažkokiu metu satviški žmonės, dori žmonės, jie pradeda vyrauti. O po to vėl viskas pasikeičia. Ir vėl pasikeitė vaidmenis. Ir engėjai tapo aukomis, o aukos tapo engėjais. Taip visada nutinka materialiam pasaulyje. Ir kokia prasmė visame tame? Iš vienos pusės. Tai klausimas, į kurį mums reikia atsakyti, o iš kitos pusės. Kodėl mums reikia tapti baktais? Kodėl mums reikia kultivuoti dorybės guną? Kodėl? Kodėl tai rekomenduoja visi šventrašiai? Ir galiausiai trečiasis klausimas, į kurį reikia atsakyti ir į kurį atsako septinta Šrimad Bhagavatam giesmė, tai kodėl galiausiai vis tik matome, kad baktai šiame pasaulyje laimi? Galima pažvelgti į žmonijos istoriją ir pamatyti žmonijos istorijos pavyzdyje, kai įvykiai, kai piktavaliai, demoniški žmonės išnaudojo baktas, bet anksčiau ir vėliau šventi žmonės laimėdavo ir būtent šventus žmonės atsimena dėkingą žmoniją ir būtent į šventus žmonės kreipiasi žmonės sudėtingomis akimirkomis. Kaip taip įvyksta? Ir dar labiau, pats Krišna sako, paritranaja sadunam, aš nužengiu čia sambhavami yuge yuge, aš epocha po epochos apsireiškiu tam, kad paritranaja sadunam, kad padėti sadu, padėti teisuoliams, vienašiai čia duškritam, sunaikinti demonus. Srila Šukadeva Gosvami labai įdomiai atsako šitą paskutinį klausimą. Ir nuo jo atsakymo mes pradėsime savo pasakojimą. Jis sako labai įdomų dalyką. Jis sako, kad Viešpats yra visų gyvų būtybių širdyje. Jis yra demonų širdyse, jis yra rakšasų širdyse ir jakšų širdyse ir dvasio. Jis yra dorybingų žmonių šeimose ir teisuolių širdyse, bet būdama širdyje padeda kiekvienam iš jų, kažkuriuo metu kažkas pradeda vyrauti. Bet Šrila Prabhupada paaiškina čia septintos Bhagavatam giesmės pradžioje, kad sattva guna, sattva guna, kadangi jinai yra aiški, ji padeda pamatyti Krišnos buvimą atsidavusių širdyse. Kadangi atsidavę arba pusdieviai siekiantys dvasingumo,
они культивируют себе эту сатвагуну, savyje šitą sattvaguną, другой человек может почувствовать присутствие Бога, и в конечном счете это присутствие Бога становится очень видимым. И поэтому в конце концов видно, что Господь ему помог. Тогда как мы видим на примере демонов, людей, которые matome žmonių, kurie labai mėgsta valdžią, pinigus ir panašiai. Matome, kad galų gale visi jų gudravimai išsaugoti savo valdžią, padėti, baigėsi absoliučiai niekuo. Jie baigėsi visiško sunaikinimo, kaip taisyklė, tokie žmonės žūsta nuo savo nuodėmių naštos. Kodėl? Vėlgi, labai paprasta priežastis, Viešpats yra jų širdyse, bet jie nejaučia, kad Viešpats yra jų širdyse. Ir lygiai taip pat žmogus, kuris žiūri iš šalies į juos, negali pamatyti ir suprasti, kad Viešpats yra jų širdyse ir valdo juos. Kai saulė užstoja debesis, mes nematome saulės, nors saulė tebėra, bet kai saulė užstoja saulės spindulį, темные тучи могут закрыть солнце, или белые облака могут закрыть солнце, или солнечный свет может закрыть солнце. Но когда солнце закрыто солнечным светом, мы видим, солнце в виде этого солнечного света, и мы понимаем, вот оно все есть. Когда солнце закрыто темными тучами, мы начинаем сомневаться, есть ли вообще открытый солнце. Saulė iš principo. Lygiai taip pat žmonės, kurie ugdo savyje tamas arba neišmanimo būna, jie pradeda bejoti, ar yra Dievas. Ir kartais, ką jau slėpti, ateina abejonės, ar yra Dievas kažkokiai įdomumas manimi, ar tikrai jis manim rūpinasi, ar tikrai mane gina, ar tikrai jis galų gale atves mane pas save. И в этот момент мы должны хорошо понять, что это сомнение приведение Тамаса в наше сознание. Тамаса, который на время закрыл от нас самих присутствие Бога, и мешает нам понять, что в конце концов Бог все-таки благоволит предан. В конце концов, Он благоволит людям, которые культивируют чистые качества. И поэтому в стихе, который мы с вами прочитали, говорится, что в конечном счете Яэша Раджан Атикала ищет Сатвам Сураникам. Именно Суры, полубоги, благодаря влиянию сатвагуны, они начинают преобладать. Какие бы временные неудачи не постигали нас, мы в конце концов должны очень хорошо galų galia turime labai aiškiai suprasti, kad pergalė bus pusėje tų, kurie siekia Dievo. Pergalė liks pas tuos, kurie ugdo darybės būna, nekalbant jau apie tuos, kurie bando susiliesti su transcendentinė būna. Todėl Bhagavad Gita baigėsi šitai žodžiai. Там, где находится Йогешвара Кришна, visų mistinių galių valdovas, ten, kur yra jo baktas Arjuna, kuris laiko ranką, kuris pasiruošęs kautis, kuris pasiruošęs eiti iki galo, ten bus Šri, turtai, vidžioje pergalė, būti ir materialus klestėjimas. Ir nėra jokio abejonių dėl to. Negali būti jokio abejonių. Nitir matir mama, моему мнению, там будет pagal mano nuomonę, ten bus taip pat ir moralės pergalė. То есть, иначе говоря, в конечном счете, galiausiai, вся седьмая песня Шримад Бхагаватам, Бхагаватам гесме, направлена на то, чтобы мы поняли могущество чистой преданности. Тиро отдавимо галя. Что как бы
kokios stiprios nebūtų kitos gūnos, Hiranyakašipu kažkaip buvo toks galingas, kad pusdėviai drebėjo, vien tik tai jisai suraukdavo antakius, užtekdavo jam kažkaip parodyti savo nepasitenkinimą ir visas pasaulis pradėjo drebėti iš siaubo. Tačiau tuo pat metu šalia jo, jo namuose atsirado mažytis berniukas, tas mažytis berniukas nebijojo jo. Šis mažas berniukas nebijojo sakyti tiesą. Šis mažas berniukas nebijojo pasakyti jam, kad tėve, ką tu darai, tu esi tamsiame šulinyje, mes šitą tamsą šulinį, hitvatma patam, griham anda kupam, keliauk į mišką, keliauk į Vrindavaną, kol nevėlu, kadangi o suravarija, o geriausias iš demonų, tu visą laiką drebi. Kadangi tu įsikibai į neamžinus dalykus, kadangi tu laikaisi įsikibęs į šį laikiną materialų pasaulį, kadangi tu nenori paleisti jo, tu gyveni visą šitą gyvenimą baimiai. Todėl greičiau priim aukščiausią viešpaties Hari prieglobti ir išsivaduok iš baimės. Šis mažas berniukas sako šiuos žodžius Hiranyakašipu savo tėvui, nebijodamas jį įsiutinti. Ir galiausiai vis tiek jisai iššaukė jo įneršį. Tačiau tai įžanga į 7 Bhagavatam giesmę įrodo mums, kad iš vienos pusės viešpas yra nešališkas. Taip, kartais jisai suteikia kuriam laikui vyrauti demonams, o kartais girduokliai ir bomžai jie tampa pačiais pastebimiausiais žmonėmis ir žmonės lenkiasi jiems, apdovanoja juos Nobelio premijomis. Ir laiko juos didžiais žmonėmis. Tačiau visą tai galiausiai netaip svarbu, kadangi galutinė pergalė visą laiką bus faktams. Druvanit ir matir mama, sako Sanjaya. Galiausiai nugalės moralės principai, kadangi kartu su baktais visada yra ir Krishna. Ir jo buvimą baktai supranta, jo buvimą buvimą pradeda galiausiai jausti žmonės, kaip ir šitoje istorijoje su Prahlada Maharadža ir Hiranyakašipu. Hiranyakašipu jisai abejojo, kad Dievas egzistuoja, nors jisai matė praktiškai jo akise įvyko tragiška jo brolio mirtis, jaunesnio brolio mirtis Hiranyakša. Jis matė, kaip Višna įgyjęs šerno pavidalą nužudė jo brolį, prieš kurį vėlgi drebėjo visi nuo žingsnio, kurio drebėjo žemę. Bet tuo pat metu jisai pasakė, kad taip, Višna, galbūt ir yra, bet jis bailys. Jis išsigando manęs. Jis žino, kad aš išėjau į karo kelią ir aš užmušiu šitą Višną. Ir todėl šitas Višna išsigandęs pasislėpė gyvų būtybių širdyse. Jis nenori pasirodyti. Man. Galiausiai Hiranyakašipu, būdamas vedinės kultūros žmogumi, jisai suprato, kad Dievas yra, tačiau tuo pat metu tokia aistros gūnas prigimtis, jisai abejojo. Iš tiesų, labai praktinė, svarbi pamoka visai 7 Bhagavatam giesmėje, kai mes pradedame ugdyti aistros gūną, kaip jį bepasireikštų, ar tai būtų neleistiniai lytiniai santykiai, ar mes pradedame kaupti pinigus, ar pradedame kaupti valdžią, mes galiausiai pamirštame apie dvasinius principus, abejonės apie Dievo buvimą tampa vis stipresnės ir stipresnės ir stipresnės dėl paprastos priežasties, kadangi aistros gūna turi tokią prigimtį padengti Dievą, paslėpti Dievą.
Ir dar kartą, jeigu mes turime tokias abejonės, tai reiškia, kad mes vienai par kitaip susižavėjome aistros gūną, kad laimė, kurią suteikia aistros gūną, staiga tapo mums labai svarbi ir gūna neišmanimo gūna. Ir mes valingai nevalingai pradedame ugdyti šitas gūnas savo gyvenime. Ir tuoj pat Dievo buvimas tampa vis efemeriškesnis. Mes tarsi kartojam Hare Krishna, mes tarsi nominaliai, kaip ir anksčiau, tikime Krishna, tačiau, bet mes jau jaučiame, kad nebėra Krishna tame garse, nebėra Krishna niekur, nebėra pas dievybės, prasadė jo nėra. Ir atvirkščiai, jeigu žmogus labai tvirtai įsitikinęs, kad galų gale aš turiu eiti šito keliu, apsivalymą, savo būties apvalymą keliu, savo sattvos apvalymą keliu, sattva reiškia protą, savo širdies apvalymą keliu. Toliau aš eisiu šito keliu, tuo labiau be kompromiso aš būsiu. Jeigu aš labai griežtai laikausi reguliuojančių principų, tai Dievo buvimas taps vis ir vis labiau ir labiau aiškesnis ir mes galiausiai galėsime pasiekti tą lygį, kaip Prahlada Maharaja, kuris fiziškai matė Krišną visur. 7-oje Šrimad Bhagavatam giesmėje prašyta, kaip Prahlada Maharaja. Kartais taiga jausdavo, tarsi Dievas nuo jo pasitraukė ir jisai pradėdavo šaukti jį. Ir tą pačią akimirką, kai jisai jį pašaukdavo, kadangi jisai šaukdavo jį labai nuoširdžio jausmo, kadangi jisai suprato, kad tai tiesiog nesusipratimas kažkoks, jisai kvietė kaip vaikas, kuris šaukė savo motiną, tą pačią akimirką Krišna pasirodydavo jam. Ir Prahlada Maharaja matė jį ir niekas kitas jo nematydavo. Ir Prahlada Maharaja, kuris ką tik tai prieš tai verkė, jisai pradėdavo staiga šokti, dainuoti, kaip išprotėjęs, visi žiūrėdavo į jį. Ir žinoma, nesakydavo, kadangi jisai buvo Hiranyakašipu sūnus ir niekas nenorėjo savo santykių komplikuoti su didžiuoju karaliumi. Tačiau jie galvodavo savo, kad jisai kažkoks tai keistas sūnus gimė mūsų didžiajam karaliui. O Prahlada Maharaja apie jį kalba Narada Muni, kad jis būdavo visą laiką Krišnos glėbyje, Krišna lingvyse, Krišna apkabindavo jį visą laiką. Arba Krišna graha gratidam. Он был пойман этой грахой или звездой Кришны. Jį visą laiką būdavo pagavusi Krišnos žvaigždė, jis visą laiką būdavo apsėstas Krišnos. Tačiau kodėl, kokiu būdu jisai pasiekė tokį lygį? Galiausiai jisai pasiekė šitą lygį dėl atsidavusi malonės, kurie į jo širdį įdėjo dorybingas savybės. Постепенно разрастаясь. Ir šitas darbingas savybės pastoviai augo jo širdyje ir suteikdavo vis didesnę laimę Prahladai ir darė jį vis galingesnį ir galingesnį. Kitaip tariant, kas yra 7 Šrimad Bhagavatam giesmė, kas yra kur 7 Bhagavatam giesmės konfliktas, tai susidūrimas tarp kraštutinės radžio gūnas, kuri trukdo žmogui patikėti Dievu ir priverčia jį ugdyti nepageidautinas savybės, tai yra veržimas į valdžią, noras išnaudoti kitus ir susidūrimas su dorybės gūna, galiausiai su tyra dorybė ir galutinė šitos tyros dorybės gūnas pergalė virš visų kitų materialios gamtos gūnų. Ir Bhagavatam pradžia paaiškina labai svarbų dalyką ir toliau pas Prahlada Maharaja savo maldose Narisimhadevai jisai kartos vieną ir tą pačią mintį vėl ir vėl. Jeigu mes supratome, kad aš noriu tapti bhaktu, jeigu mes supratome, kad atsidavimo kelias yra pats patikimiausias kelias, nepaisant
to, kad mūsų gali laukti kažkokie tai nusivylimai. Mūsų tikrai laukia nusivylimai. Kadangi laikas, Dievo energija turi savyje įvairių materialios gamtos gūnų atspaudą ir kažkokiu metu mes jausime savo silpnumą, savo niekingumą. Tačiau jeigu mes galų gale suprasime, kad tai yra vienintelis kelias, kurio reikia eiti, kad nereikia sviruoti, kad nereikia abejoti, kad taip, mes galime kartais jausti spaudimą iš šono, kažkokių tai išoriškų demoniškų jėgų poveikį. Tačiau įsitikinę, kad Krišna galų galia mane apgins, kad Krišna apgina mus širdyje, jeigu mes suprantame, kad einame šituo keliu, mes visada jausime. Jausime Krišnas buvimą ir jausime Krišnas globą, tada mes galėsime galų gale užsinorėti tapti baktis. Ir septinta giesmė atsako šitą klausimą, kaip tapti baktu. Mes žinome, kad Hiranyakašipu, kai jisai antrą kartą uždavė savo klausimą, pasakyk man, ko tave išmokė mokykloje. Pirmą kartą jis uždavė šitą klausimą. Jisai tuo metu dar neįtarė, kokias problemas jo laukia, ir jisai paklausė pas savo mažąjį sūnų, pasakyk, manau, sūnelį, ko tave išmokė mokykloje, ką tu supratai. Ir staiga Prahlada Maharadža išdėjo jam viską, ką jisai galvoja. Jisai pasakė jam, kad jisai pasakė, o geriausias iš demonų, Hitvatma Patam Griham Andakupam, palik savo namus greičiau ir šitą tamsų šulinį, kuriame tu miršti, keliauk į Vanamgatojat, keliauk į mišką ir priimk prieglobstį pas viešpatį Hari. Iš pradžių Hiranyakašipu pagalvojo, kad čia kažkoks tai nesusipratimas. Jisai pasikvietė jo mokytojus, paklausė jo mokytojų, kas čia vyksta, ko jisai jį išmokėte. O jie pradėjo jam atsakinėti, kad mes mokome jį normalių dalykų, tačiau jisai kažkaip neadekvačiai elgėsi. Tačiau Hiranyakašipu pirmą kartą nesuteikė didelės reikšmės šitiems Prahlado žodžiams. Jis pagalvojo, na, galbūt kažkokie priešai, mano priešai, jie kažkaip pradėjo įtakoti mokykloje mano vaiką, mano šitą kvailą, nesuprantantį vaiką. Ir reikia dėl to labai rūpestingai stebėti, kad pas jį nebūtų nieko kito, išskyrus pirmaklasio bendravimą su demonais, kadangi būtent pirmaklasio bendravimą su demonais padarys jį pirmaklasio demonu. Ir tai yra labai svarbus principas. Mes su juo visiškai sutinkame. Hari Bhakti Sudadai yra nekašipu, jisai ištaria posmą. Jisai aprašo bendravimo galę. Jisai sako, kad su kuo žmogus susidės, tuo jis ir taps. Jeigu jis bendraus su demonais, jis ir taps demonu. Jeigu jis bendraus su atsidavusiais, jis ir taps atsidavusiu. Manjavat. Žmogus yra kaip kalnų krikštolas. Jeigu prie kalnų krikštolo padėti raudoną gėlę, jis ir taps raudonas. Jeigu prie kalnų krikštolo padėti kažką juodo, jis ir taps juodas. Jis atspindės tą spalvą. Todėl svakulardjaja, jeigu tu nori padidinti savo šeimos turtą, tu turi gauti prieglobstį panašių į save bendravimą, sako Hiranyakašipu, kreipdamasis į Prahlada Maharadžą. Ir tas principas, grindžiantis principas visai 7 Šrimad Bhagavatam giesmei. Bet aš norėjau pasakyti apie kitą dalyką.
Kai antrą kartą Hiranyakašipu susidūrė su prakladą, kai jis atidavė jį mokyti Šandai Ramarkai, liepė Šandai Ramarkai labai griežtai stebėti, kad Prahlada Maharadža šį kartą niekaip nebendrautų su nepageidautinais šventais žmonėmis arba su kažkuo kitu, kad jis bendrauna tik tai su pačiais Šandai Ramarka, kad būtų tik tai tas bendravimas pastebimas. Jie pradėjo labai stipriai stengtis. Ir Prahlada Maharadža, jų nuomonė, labai gerai stengiasi. Prahlada Maharadža klausėsi ir jeigu jie prašydavo jį kažką pakartoti, jisai nuolankiai pakartodavo tas pamokas, kurias jam užduodavo. Jis netikėjo šitomis pamokomis, tačiau jisai nuolankiai kartoja visą tai, ką išgirdo. Ir kažkokį metu Šandai Ramarka atėjo pas Hiranyakašipu. Jie pasakė, o mūsų valdovė, tavo sūnus visiškai pasitaisė. Mes galime už jį garantuoti. Jisai viską pagauna labai greitai, jeigu mes užduodame jam kažkokį klausimą, klausim apie tai, ką jisai girdėjo iš mūsų, jisai viską pakartoja tiksliai. Nereikia netgi du kartus kartuoti, jisai viską labai atsimena idealiai. Hiranyakašipu buvo labai patenkintas. Jis išsilydė ir tarė, na gerai, mes padarysime jam egzaminą prieš visus. Rytoj aš surinksiu visus ir lai visi mano dvariškiai įsitikina, kokį gerą demoną mes sugebėjome išauginti. Prahlada Maharadžio motina, mylinti Hiranyakašipu žmona, tos dienos ryte truputį jaudinosi, kadangi jie žinojo, kad jos sūnus vienaip ar kitaip ne visiškai paprastas demonas, švelniai tariant. Todėl jinai pasisadino jį ant kelių ir pradėjo glostyti jį, pradėjo tepti jo plaukus aromatiniais aliejais, pradėjo masažuoti jį, apkabinti jį, pradėjo šnipždėti jam į ausį. Brangus sūnau, šiandien tavo egzaminas. Labai prašau tavęs, prašau, nepasakok apie Krišną, kalbėk apie ką tik tai nori, tačiau nekalbėk apie Krišną, kadangi no, taip jau nutiko, kad tavo tėvai nepatinka, kai kažkas kalba apie Krišną. Prašau, tiesiog nekalbėkim apie jį. Prahlada Maharadža nusišypsojo. Iš tiesų, jisai pagalvojo, pasižiūrėsim, kaip viskas bus. Jeigu bus reikės kalbėti, pasakysim. Ir kai Hiranyakašipu pagalvojo, kad dabar jisai užduos patį geriausią klausimą, jisai dėl neatsargumo paklausė Prahlado. Prahlado, prašau dar kartą, pasakyk man. Тоже самое лучшее. Ką geriausio iš viso to, ką tu išmokai mokykloje. Tu daug mokėsi, tavo mokytojai patenkinti tave. Prašau, papasakok man pačią geriausią pamoką, kurią tu išmokai. Prahlada Maharadža nei minutės nedvejodamas pasakė, kas geriausia pamoka. Jis pasakė, štai geriausia pamoka, kurią aš išmokau savo gyvenime. Ir čia, be abejonės, reikėtų atsigręžti į Prahlada Maharadžio gyvenimo pradžią ir suprasti, iš kur šitie žodžiai, kadangi iš tikrųjų šitie žodžiai labai svarbus mums. Srila Vishvanatha Chakravarti Thakur pačioj 7 Bhagavatam giesmės pradžioje paaiškina mums įdomų dalyką. Jisai sako, kad atsidavusiųjų palaiminimai, kaip Prahlada Maharadžio atveju, tai buvo nepaprasto bakto, eilinio bakto palaiminimai, o paties Narada Muni palaiminimai. Jie suteikė žmogui bakti sėklą. Это семя бхакти, которое сажает благословение и преданность.
atsidavusiai palaiminimui, jie labai giliai patenka į žmogaus širdį. Šita bhakti sėkla labai įdomiai paaiškina Vishvanatha Chakravarti Thakur, jinai reiškia, kad pas žmogų atsiranda tam tikras savybės, tokios kaip nuolankumas, hinatva, visiškas nuolankumas, tokios kaip manada, pagarba vyresniems ir žinoma visoms gyvoms būtybėms ir kitos savybės. Tas savybės, kurių sėkla padėjo mumyse atsidavusiai palaiminimai. Mes žinome, kad jeigu mes bendrausime su baktais ir baktai tikrai pradeda mums linkėti gero, kažkokiu tai stebuklu šitas savybės atsiranda pas mus. Ir atvirkščiai, jeigu baktai mus prakeikia, visa septinta Bhagavatam giesmė prasidėjo, o iš tikrųjų daug anksčiau, trečioji Bhagavatam giesmė prasidėjo nuo Džiajus ir Vidžiajus prakeikimo. Kumarai prakeikė Džiaja ir Vidžiaja ir pasiekmė buvo tai, kad jie gimė Hiranyakša ir Hiranyakašipu. Šitas atsidavusio prakeikimas, kai mes iššaukėme atsidavusio nepasitenkinimą, jie taip pat pagimdo mumyse demoniškų savybių sėklą, gardinių, puikybę, valdžios troškimą, pinigų troškimą. Jeigu mes analizuosime savo pačių širdis, mes suprasime, kad mūsų širdis yra labai sudėtingas mišinys iš įvairių kategorijų savybių. Dalis jų tikriausiai atėjo dėl to, kad mes bendravome su baktais. Ir kažkaip baktai ar mūsų prakeikia, arba palaiminamos. Ir jeigu mums pasisekė ir mes jaučiame savyje natūralų nuolankumą, natūralų polinkį gerbti kitus, arba natūralų nenorą puikuoti savim, arba natūraliai suprantame, kas aš toks, kad aš esu mažytis, tai reiškia, kad baktai sėkla yra mumyse, tačiau мало получить семя. Неужtenka vien tik tai gauti sėklą. Семя может быть в нашем сердце. Gali būti mūsų širdyse. Tačiau šita sėkla lygiai taip pat gali ir išnykti. Что нужно делать с этим? Ką reikia daryti su ta sėkla? И произнося этот стих Шраванам Киртанам Вишну. Sakydama šitą posmą Šravanam Kirtanam Vishnu. Прохлада Махараджи говорит, что нужно делать, когда мы получили это, kai mes gavome šitą sėklą. Когда так или иначе, kai vienaip ar kitaip, великой удачи, dėl didelės sėkmės, ядричхая, dėl sėkmės, kuri mums išpuolė, mes susidūrėme su бхактами, ir бхакти mums linkėjo gero, ir mes gavome kažkokias tai geras savybės, kurios palankios бхакти vystymui. Ir toliau reikia jas ugdyti. Kokiu būdu ugdyti? Būtent praktikuojant bhakti praktiką, kuri prasideda nuo Šravanam Kirtanam. Jeigu mes užsiimame bhakti praktiką, pradedant nuo Šravanam Kirtanam, Smaranam, Arčanam, Vandanam ir taip toliau, tai iš idėjos šitas savybės turi pas mus aukti. Ir tokia mūsų atsidavimo prasmė. Ir kai šitas savybės, nuolankumas, pagarba, растут в нас. Mumyse auga. Мы будем чувствовать очень отчетливо присутствие Бога. Dievo buvimą. Мы будем чувствовать его защиту, jo globą. Mes jausime то, что мы становимся сильнее стипресней, savo atsidavime, ir kad kliūtis, kurios kyla mūsų kelyje, mes jas galime nugalėti. Bet kokias pagundas, kurias mums pakiša materialią energiją, mes apeisime jas aplinkui. Tačiau jeigu atvirkščiai mes jausime priešingas tendencijas savo širdyje, jeigu mes jaučiame, kad aš kartoju Hare Krishna, tačiau kažkodėl puikybė manyje auga. Ir aš pradedu iš aukšto žiūrėti į visus. Ir aš pradedu galvoti, kad visi yra blogesni už mane, kad aš esu pats geriausias. Jeigu mes matome, kad demoniškos savybės auga, tai reiškia, kad mes bendraudami su baktais sulaukime jų prakeikimo, kad mes vienai per kitaip vietoj to, kad pritraukti jų palaiminimus, mes pritraukime jų prakeikimus ir Krishna.
būdamas nešališku, būdamas mūsų širdyje, jisai sako, na ką, jeigu tu nori tapti tokiu kaip Hiranyakašipu, ne problema, aš suteiksiu tau Hiranyakašipu jėgos. Jeigu tu nori tapti toks kaip Prahlada, irgi ne problema, aš suteiksiu tau jėgos būti tokiu kaip Prahlada. Tai yra svarbiausia pamoka 7 Šrimad Bhagavatam giesmėje. Jeigu mes supratome, kad atsidavimo kelias, tai yra tas kelias, kuriuo aš noriu eiti, jeigu atsidavusi malonė, pas mus atsirado šitas pradinis impulsas, kad mes iš tikrųjų galėtume praktikuoti bhakti, ir pas mus yra pakankamai nuolankumo, kad kartodami šventą vardą galėtume kartais galvoti apie Krišną. Pradžioje, jeigu mes turime tiesiog pakankamai nuolankumo, kad bent jau kartais atsiminti apie Krišną, kartojant šventą vardą, tai jau yra didelis laimėjimas. Ir jeigu mes elgiamės teisingai ir rodome šitas savybės, nuolankumą, pagarbą, tarnystę kitiems, stengiamės patarnauti kitiems, tai tada po truputį, Šravanam, kirtanam, smaranam, arčianam, vandanam, dasiam praktiką atves mus prie tos pačios būsenos, kurioje atsidūrė Prahlada Maharadža. Taip mes matysime Krišną visur. Ir į kokią nors ateisto klausimą, kur tavo Dievas, parodyk man Dievą, kur jis, mes atsakysime, kaip tai kur, čia tavo širdyje. Jisai suteikė tau jėgų, jisai padarė tave laikinai stipriu ir davė tau galimybę vienai per kitaip persekioti mane. Tas pats Dievas galų gale buvo su manim, kadangi aš bent jau žinau apie jo buvimą, aš žinau, iš kur aš gaunu savo jėgų, o tu dėja dėl savo neišmanimo nežinai, iš kur tu gauni savo jėgas. Ir kada žmogas pasieks tokį lygį buvimo kartu su Dievu, kai mūsų meditacija į Dievą pasidarys tokia pastovi, kad galėsime atsiminti jį nuolatos, be pertraukos, tada visas kliūtis išnyks. 7 Šrimad Bhagavatam giesmė tai iliustruoja. 8 skyriuje aprašoma, kaip Hiranyakašipu kankino Prahladą po to, kai Prahlada jį išsprogdino. Jisai suprato, kad berniukas manęs nebijo ir kadangi jisai manęs nebijo, reiškia, jisai gali tapti mano mirties priežastim. Kai tai nutiko, Hiranyakašipu pabandė jį nužudyti. Jisai metė jį išprotėjusiam drambliams po kojų, bet šitie išsigandė išsilakstydavo. Jie bėgdavo nuo Prahlado. Jisai metė Prahladą į gyvačių duobę, kur tiesiog nebždėjo nuodingos gyvatės, tačiau jų nuodai pavirždavo nektaru ir Hiranyakašipu vertė jį badauti. Bet pats Krišna ateidavo pas Prahladą ir sakydavo, mano brangus Prahlada, panašu, kad tu nieko nevalgi, aš atnešiau tau prasado. Pavalgyk. Jisai duodavo, Hiranyakašipu duodavo jam nuodus ir Prahlada Maharadža galvoja, o mano tėvas atnešė man čaranamritas ir šitie nuodai pavirsdavo nektaru, kadangi Krišna įeidavo iš šitos nuodus ir žinoma, tai yra labai aukštas lygis ir mums nereikia bandyti imituoti jį. Tačiau tuo pačiu mes neturėjome abejoti tuo, kad kad kažkokiam tai atsidavimo lygmenį žmogus tampa absoliučiai nepažeidžiamu, kadangi pats atsidavimas daro jį tokiu. Haribakti Sudadaja sako, kad pirmas dalykas, kai Prahlada įžūliai atsakė į Hiranyakašipu klausimą, kas geriausia, ką tai išmokė iš tavo mokytojo.
возмутил его, а своим ответом, что я беру свою силу откуда же гауну свою ягас, силу, и что то потешатин, из которого ту гауни свою ягас, и рыня кащепу, и лепа сего карям скачи уж полту и. И демоны бросились на него со всех сторон, с копьями, с етями, с дротиками, страшные демоны, с клыками, косматы. Они бросились на него со всех сторон, поле и из весу пусю. Говорится, что Прохлад Махарадж просто помнил Прохлада Махараджа, те сёк от семени дьявола. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Харе Рам, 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 Харе Харе. И дротики с копьями и зубцами этих демонов стали ломаться по его памятованию о Боге. Опять же, нам может показаться это каким-то мифом, но мы знаем, что в истории, Istorijoje, dvasinėje žmonijos istorijoje buvo tokių atvejų, kai didieji kankiniai, didieji šventieji, nepaisant to, kad juos kankindavo, jie išgyvendavo ir jie nejausdavo jokio skausmo, kadangi tą akimirką jūs savo nesusiliesdavo su Dievu. Ir Dievas įžengdavo į juos. Ir jeigu Dievas į juos įžengs, jums облачаться в броню или принимать какие-то антидоты против яда, naudoti kažkokius priešnuodžius, ar bėgti nuo dramblių, ar bandyti с помощью разных притираний apsisaugoti nuo laužo, į kurį mylinti tetulė, Prahlados tetulė įtempė jį. Viskas vyksta само собой, savaime, в этом случае, šiuo atveju, vienintelis dalykas, ko reikia, tai tiesiog стараться stengtis, делать так, чтобы daryti taip, благословение преданное atsidavusių palaiminimą ateitų pas mus nuolatos. Если преданные будут ir jeigu atsidavusiai laimins mus, tada galų gale по слову этих преданных šituo atsidavusių žodžiai mes taip pat galėsime įgyti atsidavimą. В конце этой истории, что с историей побоя, когда Бог с вами сказал, когда все это случилось, все это натико, так что народа мы не сказал, когда вся эта история натико, потому что произнес эти слова. Jisai ištarė šitos žodžius, palaiminimo žodžius. Ir kadangi Svabritya Narada Muni palaimino Prahlada Maharadžą, todėl galų gale Narisimhadeva atėjo. Narisimhadeva apsaugojo jį. Kitaip tariant, pati pagrindinė šitos istorijos pamoka, pati pagrindinė pamoka yra ta, kad mūsų gyvenime, savo gyvenime mes turime stengtis įgyti atsidavusių palaiminimus ir būti labai labai atsargiais, stengiantis nieko neįžeisti ir nieko nenuskriausti. Deja, dėl mūsų prigimties mes turime labai stiprias įžeidžiamas tendencijas, todėl deja mūsų atsidavimo tarnystė dažnai būna ne be debesų. Mes atliekame kažkokią tai baisę karmą arba aparatas įžeidimus ir todėl negalime suprasti, iš kur tos keistos mintys užplūdo mano galvą, iš kur tos keistos idėjas, iš kur tos tokie keisti santykiai, kur dingo mano nuolankumas, kur dingo mano kantrybė, kur dingo mano noras tarnauti, kur dingo mano džiaugsmas tarnaujant. Несколько слов, va, которые я žodžių, хотел сказать по поводу этого стиха и по поводу всей посмо атвею. Ir еще раз, все начинается с того, viskas prasideda nuo to, kad mes turime labai gerai suprasti, kad Dievas yra nešališkas. Tai reiškia, kad kartais demonai laimės, o kartais labai menki žmonės, puolė žmonės vyraus, o kartais atvirkščiai. Atsidavusiai patirs pralaimėjimus.
Ir nėra nieko keisto tame ir nuostabaus, kadangi mes gyvename materialiam pasaulyje ir tol, kol materialios gamtos būnas įtakos mus, kol mes liksime mišrus baktai, mes patirsime visus šitos dalykus čia. Tačiau galų gale, taip pat reikia gerai suprasti, kad visi šitie išbandymai, visi šitie dalykai, Krišna siūs juos tik tai dėl vieno tikslo, tik tai tam, kad mūsų atsidavimas būtų geresnis. Taip, jisai siūs mums negandas. Kadangi kas yra neganda? Neganda tai yra neišmanimo guna, kuri staiga pradėjo vyrauti mūsų kūne, arba aistros guna, kuri pasireiškia kažkokio tai skausmo, kančių pavidalo. Aistros guna galų galia suteikia kančias. Ir kitas kliūtis taip pat ateis pas mus, todėl nėra jokio abejonių. Tačiau jeigu mes bendrausime su baktais ir gausime jų palaiminimus dėl mūsų noro tarnauti jiems, tada mes sugebėsime nugalėti visas šitas kliūtis, net ir pačias baisiausias kliūtis. Ir atvirkščiai, jeigu mes galvosime, kad šito gyvenimo kelias yra aistros gunos kelias, tada valdžia, galia, jėga, askezis, palaiminimai išplėšti jėga iš kažkokių tai galingų asmenybių, tokių kaip viešpas Brahma, gali išgelbėti. Ir tikėjimas, kad mūsų intelektas, protas gali mūsų išvaduoti. Aš sugalvosiu tokią situaciją, kur manęs niekas negalės nužudyti. Tada mūsų likimas jau yra nulemtas. Neduok Dieve, jeigu pats Krišna ateis nužudyti mus. Aišku, mums labai pasiseks, jeigu taip nutiks, dėja, taip nutinka labai retai, tokiu atveju, kaip gerai nekašipu. Vėlgi reikia būti tokiu kaip Hirani Kašipu, kadangi kumarai ne tik tai prakeikė jį, bet taip pat ir palaimino jį, sakydami, kad tris kartus gimė demonais. Jūs visas tris kartus nužudys aukščiausias dievo asmo. Ir taip, galų gale, viešpas nužudo demonus. Viešpas padeda baktams laimėti, bet tuo pačiu viešpas lieka nešališku. Ir vienintelis dalykas, kuris gali kažkaip jį sujaudinti, tai jie bažianti tu man bakė. Jeigu žmogus su atsidavimo lenkiasi jam, maitė tiešu čiapjagam, aš tampu tokiu atsidavusi nuo savybę. Ir tie žmonės tampa mano. Aš visada atsimenu juos savo širdį. Štai keliais žodžiais šito šventės prasmė, kurie šiandieną vyksta, tai yra tyro atsidavimo šventė, galutinės tyro atsidavimo pergalės šventė virš kitų būties formų. Yra vienintelė tikrai verta gyvenimo forma. Tai yra bandyti tapti baktu. Mes negalėsime to padaryti savo jėgomis. Todėl mums reikalingi atsidavusių palaiminimai. Mes turime saugoti šitos palaiminimus kaip patį brangiausią dalyką, kaip patį didžiausią brangakmenį. Ir tuo pačiu metu dauginti šitas brangakmenius. Tai yra navavidva bhakti, tai yra bhakti, kuri sudaryta iš šravanam, kirtanam, smaranam. Bhakti tada stiprės ir nėra jokio abejonių. Pačioj pradžioj, pirma Šrimad Bhagavatam giesmėje sakoma, kad bhakti sruta grihitaja. Bhakti можно обрести с помощью слушания. Bhakti galima gauti klausantis, jeigu mes klausomės apie viešpatį savybės, apie bhakti savybės.
Tada mes galų gale įgysime bhakti arba sustiprinsim šitą bhakti. Ir todėl posme, kurį mes skaitėme, Krišna vadinamas Kurušrava, tas, kurio šlovė sklinda visur, tas, apie kurį mes galime išgirsti iš šventraščių, išgirsti apie jį iš šventraščiuose. Ir tada mes galėsime palaipsniui išugdytis savyje bhakti, tokiu būdu išspręsti visas savo gyvenimo problemas. Norėjau atsisveikindamas paskaityti vieną posmą iš devintos, devintos skyriaus, septinta Šrimad Bhagavatam giesmėj, kur Prahlada Maharadžas sako labai svarbius, aktualius mums dalykus. Tai bus, bus gera pabaiga tam, ką aš jau pasakiau. Tai yra gera pabaiga tam, ką jau pasakiau. Todėl, kad ten jisai taip pat paaiškina bendravimo ir klausimosi svarbą apie viešpatį šlovę. Tai yra 17 posmas 9 skyriuje, 7 Šrimad Bhagavatam giesmėje. Прахлада Махараджа. Прахлада Махараджа сако лабай актуалус посмас момс, мусу лайкамс. Он говорит, если сако, когда так как в этой жизни мы постоянно каданги шеме гивенме мес сталкиваемся с чем-то приятным и неприятным. Кашко палан малоню ир не малоню. Я смат прия априя. Ви йога сам йога. Мы постоянно горим в этом огне. Поставить дягами шитой огни. Сегодня у нас все хорошо. Сегодня сегодня мес герой веты. Ритой мес бусим кашкокей сюбинкой веты. Сегодня нам все нравится. Завтра нам все не нравится. Нам все не потекс. И человек ви йога сам йога. Ви йога сам йога. Kartais išsiskiriame su kažkuo, kas mums patinka, o kartais susitinkame su kažkuo, sam yoga, su kažkas mums nepatinka. Ir todėl visas mūsų gyvenimas teka šitoje ugnyje, šokagnina, mes degame šituo sielvartu. Rusiškas žodis gorė neveltai turi tą patį. Та пача шакня, как шакня гореть, дегте. Ты так как мы дягина, ты считаешь скаусмас, сакалы йониш удах яманам. В каком бы лоне мы не родились, а мы продолжаем гореть. Мы столяу дягами. Кто-то рождается кашкас богатой гемста, семье, кто-то рождается в Европе, кашкас кто-то рождается в Европе, кашкас гемста, Киния, кашкас гемста, Индия, кашкас гемста, как шо, кашкас гемста, как тиграс, кашкас гемста, как шмогос. Неважно. Не сварбо. Сакала йонишу дах яманам. Все горят. Весе дяга. Какая бы жизнь у нас ни была, какое бы тело... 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 Какое И сейчас мы ir с вами проходим через этот период пандемии. Einame per šitą pandemijos laikotarpį. Реально люди страдают. Kai tikrai žmonės kenčia. Ir toliau Prahlada Maharadža sako, Dukaušadam. И человек, который ir пытается избавиться от этого страдания, кančių, от этого горя, nuo šito sielvarto, kurį jisai įgyjo šitame gyvenime. Jisai suranda kažkokią priemonę. Dukaušadam. Jisai suranda kažkokį vaistą. Vaistą nuo koronaviruso, nuo vėžio, nuo kažko tai kito. Прахлада Махараджа сако, Дукхаушадам. Тадапи Дукхам. Результатом
любого материального средства избавления от материальных страданий, а являются страдания еще больше. Людям кажется, что они наконец нашли какое-то средство от чего-то, и они ликуют, торжествуют и говорят, мы решили эту материальную проблему материальными способами, поверьте, прохладу Махараджи он знает. Тадапидукхам. Атад-дияхам. Тадапидукхам. Результат этого будет еще более печальный. Плачевный. Почему? Потому что в результате таких решений, которые мы пытаемся находить в нашей жизни, атад-дияхам, мы постоянно отождествляем себя с чем-то, чем мы на самом деле не являемся. Атад-дияхам. Человек думает, что я есть что-то, что он не есть на самом деле, что он не есть тело. Любое материальное решение наших проблем усиливает наше невежество и наше неишманимо ir mūsų susitapatinimo su materialiu kūnu ir tokiu būdu galų gale sustiprina mūsų materialias kančias, dėl prie kurių šitas kūnas mus ves. Būman, sako Prahlada Maharadža, sako, o didysis, tu esi begalinis viešpats, tu žinai. Все причины и следствия. Ты никогда не попадаешь в эту иллюзию. Того, что ты видишь всего лишь навсего ограниченные причины и следствия, поэтому ты не предлагаешь каких-то временных мер решения проблем. Брамами, вадами этого даси йогам, он говорит, что о великий Господь, я запутался здесь, в этих попытках найти решение своих страданий, я запутался здесь. Какое есть единственное разрешение, о Буман, о великий Господь, вадами этого даси йогам, научи меня быть твоим слугой. Скажи мне, Вадаме, как стать твоим слугой, таким тарно, образом почувствовать связь с тобой, почувствовать то, что ты находишься в моем сердце. Mano širdyje. Это единственное решение всех проблем. Все остальные решения, они только усилят проблему. И мы можем видеть, как люди, к сожалению, сейчас сталкиваются с проблемами, врожденными гуной страсти и невежества, которые они в течение долгого времени культивируют. Jie ilgą laiką ugdė. Tačiau dėja, rezultatų visų šitų sprendimų, kuriuos siūlo tas pats lygis, kuris pagimdė šitas problemas, bus dar didesnės problemos. Yra vienintelis galutinis sprendimas visoms problemams. Tai yra paprašyti pas kažką, jeigu ne pas patį Krišną, tai pas jo baktas, kad jis pasakytų man, vadamėte vadasie jogą, kad jisai pasakytų mums, kaip taptų Dievo tarnu. Kaip mes galime tapti Dievo tarnais, kaip galime tarnauti jam, ką dėl to reikia daryti, kaip reikia patirti jį. Ir tada visas problemas mūsų gyvenime bus galiausiai ir nesugrįžtamai išspręstas. Ačiū Jums labai. Сила Прабхупада ки чай, Пралада Махараджа ки чай, Нарисимхадева ки чай, Гаура Премананда Нарисимха, Чатурдаши Махамахотсава ки чай.